Prasidėjo abitūros egzaminai 2020. Dėl koronaviruso pandemijos šių metų abitūros egzaminai Punsko kovo 11-osios Lietuvių licėjuje, kaip ir visose Lenkijos vidurinėse mokyklose, prasidėjo mėnesiu vėliau nei įprastai. Šiandien 2020 metų birželio 8 dieną vyko lenkų kalbos rašomasis egzaminas. Prieš egzaminą savo mintimis dalyjasi mokyklos direktorius Alvydas Nevulis. Taigi šiandien birželio 8 diena vyksta pirmas abitūros egzaminas. Moksleiviai šiandien laiko lenkų kalbą. Ir kaip visi žinome, šių metų abitūros egzaminai yra tikrai kitokie nei visada buvom įpratę. Visų pirma, jie yra nukelti, vyksta vėliau viso mėnesio. Įprastai jie prasideda gegužės 4 dieną. Na, o dėl viruso pandemijos egzaminai buvo nukelti iki birželio 8 dienos. Galiu pasakyti, kad šių abiturientų laida tikrai nuskrausta. Galima sakyti, kad jų toks įprastas mokymas baigėsi kovo mėnesį, kai atšventėm kovo 11-ąją, tada jau buvo uždarytos mokyklos ir buvo pradėtas nuotolinis mokymas. Na, bet tikrai nuotolinis mokymas tai nėra tikrai toks pat kaip ir įprastai, nėra betarpinio kontakto su mokytoju. Ir būtent tie paskutiniai 2 mėnesiai patys svarbiausi abiturientams, na, jie buvo šiek tiek kitokie. Kita vertus, moksleiviai turėjo dar ir vieną papildomą mėnesį pakartojimų ir aš tikiuosi, kad jie tą laiką prasmingai išnaudojo, pakartojo žinias iš visų dalykų ir gerai išlaikės egzaminus. Šiais metais trečiąją klasę pabaigė 20 moksleivių ir visi jie laiko abitūros egzaminus. Labai džiaugiuosi, kad iš 20 18 laiko ir lietuvių kalbos egzaminą iš plėstinių lygio ir atrodo, kad taip pat dauguma jų pasirinks aukštasias studijas Lietuvos Respublikoje. Prieš egzaminą moksleiviai buvo apmokyti, kaip turi vykti egzaminas ir supažindinti su visomis saugumo procedūromis. Jie į egzaminą turi ateiti su kaukėmis, laikytis saugaus 1,5 metro nuotolio, negali burtis į grupes, net šiais metais ir egzaminacinių staliukų numerius burtų keliu traukia ne pats moksleivis, o egzaminacinės komisijos narys. Na ir tą kaukę moksleivis gali nusiimti tik tai tada, kai jau sėdi prie savo egzaminacinio staliuko ir rašo egzaminą. Bet kiekvienu momentu, kai prie jo priartėja egzaminacinės komisijos narys ar moksleivis turi išeiti į tualetą, jis vėl turi užsidėti kaukę. Aišku, taip pat svarbu ir rankų dezinfekcija, prieš turi dezinfekuoti rankas, atėję į mokyklą, jeigu naudojasi kažkokiam pagalbinėm priemonėm, žodynais arba gauna papildomą ne savo įrankį. Taip pat turi egzaminą atsinešti savo šratinukus, savo liniuotes, savo kalkuliatorius. Na ir staliukai taip pat tarp moksleivių išdėstyti ne arčiau kaip 1,5 metro viens nuo kito. Visa egzaminų sesija trunka nuo birželio 8 iki birželio 29 dienos, būtent birželio 29 dieną moksleiviai laiko lietuvių kalbos egzaminą. Na ir dar vienas svarbus pakitimas, jog šių metų abiturientai nelaiko egzamino žodžio būtent dėl saugumo sumetimų. Tačiau jeigu kažkuriam iš jų nepavyktų išlaikyti abitūros egzaminų, tai kitais metais, laikant pataisą, jie privalės laikyti egzaminą ir žodžiu. Mūsų moksleiviai turi galimybę laikyti praktiškai visus egzaminus lietuvių kalba ir lietuvių kalba laikomi egzaminą, 2 moksleiviai laiko egzaminą iš matematikos, iš biologijos ir 1 moksleivė laiko egzaminą lietuvių kalba, laiko chemijos egzaminą lietuvių kalba.
Stojimas į aukštasis studijas yra taip pat nukeltas vėlesniam laikui ir Lenkijoje, ir Lietuvoje, ir mūsų moksleiviai tikrai suspės įstot, sudėti reikalingos dokumentus, ar stojant į Lietuvą, ar į Lenkiją. Abitūros egzaminų rezultatai bus paskelbti rugpjūčio 11 dieną. Visos mokyklos nuo kovo 25 dienos vykdo nuotolinį mokymą. Na, kaip jisai atrodo, mokytojai paruošia moksleiviams medžiagą, siunčia jas naudojant elektroninį paštą arba Microsoft MS Teams platformą. Mokytojai taip pat veda pavokas tiesioginiu būdu, jungdamiesi su moksleiviais ir kalbasi su jais, išdėsto pamokas. Taip pat ir patikros darbai vyksta nuotoliniu būdu, siunčiami yra klausimai arba testai paruošiami naudojant irgi specialias testams skirtas platformas. Na, aišku, toks žinių tikrinimas turi tam tikrų trūkumų, nes niekaip negalim patikrinti, ar moksleivis rašė savarankiškai, ar nesinaudoja kažkokiam pagalbinėm priemonėm. Tačiau manau, kad daugumai moksleivių rūpi jų žinios, rūpi jūsų gebėjimai ir jie mokosi ir stengiasi pasiekti kuo aukščiausių rezultatų. Jau aišku žinia, kad nuotolinis mokymas bus vykdomas iki mokslo metų pabaigos. Belieka tik tikėtis, kad rugsėjo 1 galėsim pradėti darbą įprastai, bet irgi dar nieko nežinom, kas Lenkijoje įvyks.